Labai didelis Asveja ežeras. Toks gražus tiltas. Asvejos regioninis parkas pasitinka štai tokia gražia gamta. Stalai, suolai pailsėti keliautojams. Aplinkui miškas, paukščiukai čiulba. Štai tokia informacinė lenta. Asvejos regiono Jurkiškio upelio pažintinis takas. Atstumas 1,5 km, trukmė 1 valandą. Rašo, kad reikia patogios avalynės, nes reiks palaipioti. Ir štai einam tokiu keliuku, tiltuku. Tokie laiptai. Labai daug paukščių čiulba. Labai didelis aukštis. Ar girdi kalnų upę? Būtent taip neretai vadinamas šis nenuorama upelis. Nors yra vos 1,2 km ilgio, jo nuotolis net 12 metrų. Nuolydis yra 12 metrų. Tai reiškia, kad vandens srovė kiekvieną 100 metrų triukšmingai nusprūsta žemyn visų metrų. Toks įspūdingas nuolydis, susidarinęs aukščio skirtumas tarp Soselio ežero, iš kurio išteka upelis, ir Asvejos ežero, į kurį jis įteka, yra net 15 metrų. Graži gamta,
Ažalas. Kai kas vadina Jurkiškio upelio slėnį kanjonu, kiti lietuviškomis džiunglėmis ar net šiaurietiškais atogrąžų miškais. Ar sutinki su tokiais apibūdinimais? Pastarosius žmonės turbūt sugalvojo todėl, kad šiame slėnyje išties gausų įvairiausių gyvūnų ir augalų rūšių. Miškas tankus, medžiai suaugę glaudžiai, o išvirtę yra žmonių neliečiami. Paliekami riogsoti šlaituose ir upės vagoje. Vasara prasižaliavusi lapija neprasibrauna ne tik žmogus, bet ir saulės spinduliai. Sunkiai skinasi kelią iki slėnio pačios. Kanjoninėme slėnyje susidarė ypatingas mikroklimatas. Na tikrai džiunglės. Puikios vietos pasivaikščioti. Štai kokie dideli džiunglių augalai. Panašu yra barbarus. Bet neragausim šį kartą. Dabar leisimės labai toli žemyn. Upelis bebrų užtvankos. Apžvalgos aikštelės. Vėl laiptų. Jurkiškio akmuo. Daug privirtę medžių. Bebram yra ką veikti čia. Labai įdomus toks pažintinis takas. Daug paukščių, čiulba. Kilė aukštyn žemyn. Visokių daug lieptų.
Štai ir upelis teka. Jurkiškio akmuo. Aukštis 2,9 metro, ilgis 3,06, plotis 1,80. Valstybės saugomas keliautojas be kojų. Tai šitas turbūt keliautojas. Upelio vidury. Koks gražus vabaliukas. Ant kelio štai kokie grinuoliai. Tikrai panašu į džiunglės. Čia be mečetės nepraisi. Visokia augmenyje. Galima lipti štai per tokius lieptus. Galima tiesiog peržengti rastą. Vėl laiptai į viršų, tarp šitų gražių gėlynų. Labai įdomus takas. Pasportuoti truputį, visai neblogai. Vėl aukšti kalnai, pasimatė prarajos. Atėjus pavasariui, hormonų kokteiliai ne vienam. Tau susuka protą, žuvų nerštas, tai siautulingas metas Jurkiškio upelėje. Pavasarį iš Asvejos ežero čia prie srovę neršti atplaukė tuntas kuojų. Jų tokia gausybė, kad atrodo, jog tiesiog rankomis semsi.
Vanduo net blizga nuo žuvų. Oho, reiks atvažiuoti. Kuoja, neslėpsime, jį yra paprasta persona. Neįsidirbinėja, nekelia kitiems problemų, nemėgsta išsiskirti iš kitų ir laiką leidžia tokių pačių, kaip ir jie būryje. Myli savo bendruomenę, šeimą, gimines ir draugus. Aukšlė yra judri ir smalsi, galėtų save net pavadinti. Atsargia drąsuolė, pajutusi nors mažiausia pavojų, greitai slepiasi, tačiau netrukus grįžta pažiūrėti, kasgi čia įvyko. Tai kokia gražia augmenyje. Vėl žemyn. Paukščiukai čiulba nuostabiai. Štai vienas gyventojas irgi lipa žemyn. Dar vienas nulipimas prie upelio. Lipam į kalną statų, einam į Dubingių piliavietę. Asvejos ežeras. Dubingių piliavietės takas. ...1938 metais šioje vietoje buvo pastatytas vasarnamis, kuriame apsistodavo garbingi svečiai, politikai. Dabar lyka tik tai pamatai. Suoliukai. Galima papietauti. Kokia graži pievelė. Geltonuoja. Ir gražusis medinis tiltas.
Pirmąją Šventosios Dvasios katalikų bažnyčią pastatė kunigaikštis Vytautas 1430 metais. Tai tokie pamatų likučiai. Keliai visus tok trumpam ir susimastyk, kokia didybė ilsisi šioje vietoje. Tai Radvilos nekoronuoti Lietuvos valdovai, Lizdeikos ir Astiko palikuonis. 1413 metais Horodlėje trimitų herbų apdovanoti. 1547 metais Šventosios Dvasės Romos imperijos imperatorių kunigaikščio titulų pagerbti, vien jų vardą išgirdę tėvinės priešai sprūkdavo, lyg žvirbliai, dangaus mėlynėje erelio šešėlių išvydę. Čia ilsisi Mikalojus, pramintas Ruduoju, miręs 1584 metais, eidamas jo 70-osius. Greta jo sūnus Mikalojus, išėjęs 1589 metais, sulaukęs 43 šalia vaikaičiai. Informacinė lenta. Mikalojus Juodasis, Mikalojus Radvila Rudasis, herbai, Jonušas Radvila, archeologiniai radiniai, raktai. Šioje vietoje 15 amžiaus pradžioje iki 1415 metų Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas pastatė pilį. 2005 metais archeologiniai tyrimai patvirtino, kad pilis buvo mūrinė. Apie 1508 metais Dubingiams architektus Radviloms iki 16 amžiaus vidurio čia buvo pastatyti nauji prabangūs mūriniai rūmai. Tokia įdomiame pastate yra Radvilų rūmų liekanų ekspozicija. Bet dabar jau buvo uždaryta, negalėjome įeiti. Tai štai, tik tai taip. Tokie radiniai, peiliai, raktai. Liekanus visokios pečių matyti. Su herbais. XVI-XVII amžius evangelikų reformatų bažnyčia. Ten, kur buvom. Pinigų. Obelis visa apipelijus, gal dar mena Vytautą didį ar kriaušę čia turbūt. Kokia įdomi.
Thank you.